Gardamas. Tai gyvenvietė netoli Žemaičių nuomiesčio prie kelio vedančio į Švėkšną. Bronius Kviklys rašo apie kryžiuočių kronikose minimą 1306 metais kryžiuočių sudegintą Gardamą. Neaišku, ar kalba eina apie dabartinę vietovę. 16 ir 17 amžiuje minima Gardamo pilis. Gyvenvietės pavadinimas kildinamas iš žodžio gardas, kuris reiškia aptvertą vietovę ar tvirtovę. Istoriniuose šaltiniuose vietovė minima nuo 1561 metų. 18 amžiuje Gardamas vadinamas miesteliu. Pirmoji bažnyčia Gardame pastatyta 1706 metais. Ilgainiui jis sunyko, o vietoj jos 1932 metais buvo pastatyta mūrinė bažnyčia. Caro valdymo laikais Gardamas ir jo apylinkės tapo Rusijos imperijos pasieniu. Spaudos draudimo metais Gardamas buvo vienas knygnešystės centrų, kuriame buvo platinama draudžiama spauda. Ką pamatysite atvykę į Gardamą dabar? Jūs iš tolo pasitiks Švento Roko bažnyčios bokštas. Prie bažnyčios yra Gardamo Lurdas. Tai iš lauko akmenų pastatyta ir dailiai išpuošta niša, kurioje stovi Marijos statula. Priešais Lurdą yra niekad neužšalantis ir neišsenkantis beveik stebuklingas šulinys. Važiuojant iš Gardamo į Švėkšną, Laukstėnų kaime, netoli kelio yra pastatytas paminklinis akmuo pirmosios lietuviškos knygos autoriui Martynui Mažvydui. Manoma, kad jis šiose apylinkėse gimė 1510 metais. Tiksli Martyno Mažvydo gimimo vieta ir data nežinoma. Pasižvalgykime po Gardamą ir jo apylinkes.